tinkamomis putomis užpildytos siūlės, ertmės ir skylės padeda paruošti sienas glaistymui, dažymui bei užtikrina gerą patalpos izoliaciją. Pirmiausia, nuvalykite pagrindą. Dulkės ir šiukšlės trukdo putoms sukipti su paviršiumi. Sudrėkinkite sąlyčio paviršių vandeniu. Ertmes ir skyles geriausia užpildyti montavimo putomis Macroflex White Tech. Šios putos labai atsparios UV spinduliams, stipriai sukimba su dauguma medžiagų ir tolygiai užpildo visas ertmes. Ypač tanki ir tolygi Macroflex White Tech struktūra užtikrina gerą patalpos šilumos ir garso izoliaciją. Prieš naudodami montavimo putas, kad jos veiksmingai sukiptų, visada jas dieną prieš laikykite šiltoje patalpoje. Kratykite flakoną apie 20 sekundžių ir užsukite šiaudelį ant flakono. Prieš montuodami visada atlikite bandomąjį purškimą į šiukšlių maišą. Putas pradėkite purkšti iš apačios į viršų. Taip nauji sluoksniai remsis į esamus sluoksnius, o putos iš siūlės neiškris. Putų reikia purkšti tiek, kad būtų užpildyti visi tarpai ir ertmės. Jei putų užtiško ten, kur nereikia, jas pašalinkite valikliu Macroflex Cleaner. Prieš putas pjaudami, leiskite joms pakankamai sukietėti. Nupjaukite tik putų perteklių. Macroflex White Tech lengva glaistyti ir dažyti. Su Macroflex White Tech galite būti tikri, kad visos ertmės bus užpildytos šiltai ir tinkamai. Daugiau montavimo vaizdo įrašų ir kitos naudingos informacijos rasite www.macroflex.lt.